Nieko. Nien. Čipsų pakėlį per 3 sekundžių, kai šiukšlinė. Ką, mes grįžtam į darbus. Grįžom iš Salzburgo su trofėjum. Matysit, tiksliau būsit matę jau kitam video praeitam, kurį šiuo metu montuoja. O mes trečia diena jau kaip dirbam, visokius čia reikaliukus darom, Dovydas daro stoikės. Monitoriai. Jo, čia studijo monitoriai. Sakau, čia net ne garsiakalbį sumontuoti, bet kolonėlės. Mantuksas daro dėžuksą. Dėžuksas eis čia. Turim tokį spuogą. Mažytė mašinytė, kuri čia puikiai telpa. Su afigenais veidrodėliais. Nieko nesimato, nieko ir nereikia matyti tikriausiai, kai su jie važiuoja. Apsikuitė visur daiktų pilna. Nieko nespėjam. Žodžiu, šitas reikalas buvo pradėtas jau prieš išvažiuojant į Austriją. Ir kas įdomu, tai yra priešbose ekipuose. Ir priešbose ekipuose yra į AIB sudėti, vadinasi, groja į lauką. Nes čia taip pažiūrėjom. Tipo, nelabai yra šansų normaliai kažką išgaut. Tveteriai, kaip sako Dovydas, tveteriai yra žvengę. Atskyriau, labai mažos tokios buvo, tai darėm atskirai. Tai dabar šitą galima užsidaryti. Šviesos nedaug, bet gal matysis. Tai viduriukas yra ant stoikutės, o aukštadažinės seilė. Trikampėlį. Įdomi gan forma, nežinau kiek matysis. Bet bandėm iš mažos stoikės padaryti viziją, kad tai yra didelė stoikė. Nes kitaip labai atsiranda tokia iššaukianti detalė, tas toks, nežinau net kaip pavadinti, bet toks didelis gabalas prisideda ir žiūrisi labai neišvaizdžiai, tai taip kažkaip biški. Nusprendė. Atrodo dailiai, atrodo fainiai. Visai nieko čia viskas. Na tai į šitą mašiną. Čia žmogus yra taip gražiai pasakius, paprastai, tai užstrigęs biškį praeitam amžiui. Mėgsta kasetės, mėgsta senus daiktus, tai montuosis Fujitsu stiprintuvai. Neįsivaizduoju nei ar jie geri ar ne, bet čia Gytis daugiau gal galėtų papasakoti, grotuvai seni. Ir bajeris. Tas, kad tikriausiai pirmą kartą gyvenime mes neišimsim CD changerio, įdėsim. čia man irgi šokas, kad tu visą laiką naikini tokius dalykus, o čia tu turėsi jį montuot. Gytis galvoja grįžt prie diskų. Tai dar tik vinilus deda į mašiną. Kur nors. Nu tai čia įdomi tema šiaip, ta prasme, kodėl ne, vieną kartą gali, viskas visada groja kitaip, o vat kaip tau patinka tavo reikalas. Čia apie šitą automobilį, nu tai ten pilnas instalas, dėžė bus plokščia, savininkas nenori jokių fancy stuff, tiesiog kad būtų saugiai ir tvarkingai sujungta, sudėta, tai bandysim kažkaip čia viską ir sutalpint. 20-ukai uždaroj dėžėj, portintos nau. Čia žmogus turėjo jau buvo montuota sistema plius minus, tai garsiakalbiai sumontuoti priekį gale, priekį dviejuostė, pajungta aktyviai M4 DSP ir M4 stiprintuvas, tai užsimanė, kad reikia dar jam ir trečios juostos viduriuko, nu, tai Dovydas dabar tą ir paišo. O aš bandau sumontuoti kitą stiprintuvą, čia kažkokias nesąmonės kol kas konstruoju, darau. Žiūriu, kad pasijungtų dar ir žemadažnis. Nusipirko žmogus dėžę, kuri A4, bet berods kitokiam modeliui. Na ir truputį tas front baffle netinka, tai reikės nupjaut ir pabandyti ją ten pritaikyti į bagažinę. Na ir eis Daytona 10-ukas.
Tai dabar šiam momentu yra tiek Fujitsu ten. Tai kaip ir pastatėm tą stiprintuvą. Nu, aš jo neprisukau dar, bet pats padelis atrodo dabar jau taip. Gal biškį šviesos čia reikia. Va. Ir čia yra tokios vietelės paruoštos, kad jisai realiai tiesiog užsimauna ten ir prisisuks viržlytė. Va. Tai šitas kaip ir išspręstas. Gražiai atrodo, patikimai, tvirtai. Čia buvo iš po praeitos instaliacijos tik tai viržlė prisukta ir visa šita smeigė nupjauta. Tai aš nusukau viržlę ir prisukau ilgesnę, kad liktų sriegio į ją vėl įsukti šiušus. Kažkada dar stovėjom parduotuvėje, aš pirkau šitus ir Dovydas sako, a tu šitus kažkada panaudoji bent? Pasikviečiau net parodyti, va sakau. Geras daiktas. Geras daiktas, kartais reikia. Kada vilksi? O, labai gražu. Gyvensim ilgai. Kada vilksi? Šiandien. Tai šiandien. That's the plan, bet... Dar glaistysi? Paslaptis. Profesinė. Aš jau nieko nedaryčiau, man atrodo. Kiek matau. Gal. Skiločių ieškai. Jo. Labai pasišnekėjo man tai smagiai. Jo. Nu tai va, tai nežinau, toliau. Gal čia laidus dar biškį paruošiu audiniai. Nes realiai pas mus tokia dabar čia tvarka, kad jie dirba prie audinės, o aš prie spuogo. Bet bendru sutarimu nusprendėm, kad aš greičiausiai pastatysiu stiprintuvą į vietą. Tai atbėgau tą ir padaryt. O toliau hebra. On your own. Nu. Ką turim šiandien mes široką, kažkada jam esam dėję garso procesorių
Na, tiksliau, stiprintuvą 6 kanalų su garso procesoriumi integruotų. Ir žemadažnį, kuris yra apačioj, per nišą groja. Taip, na, žmogus daug daiktų deda, matosi netgi, kad tas kilimas toks jau nušvirės. Tai žodžiu, ten tokia apsauga. Ir dedam Micro Precision 3 serijos dviejuostę. Etapais tokiais, trečią kartą automobilis po biškį ir visai čia legit tokia sistemėlė gausis, tai reikėjo vibro garso izoliacija, vibro izoliacija, realiai tai viską, kas reikalinga, kad durys būtų tvirtos, žiedeliai daryti iš vanieros, čia vienas žmogus labai piktinasi, jog mes naudojam plastikinius, tai lai būna jam dabar džiaugsminga valanda, bet plastikinius mes naudojam, nes tikrai neretai esam gavę automobilių, kur visi tie mediniai žiedai yra kažkokie iškleriai, išpuvę jau ir mums kartais tiesiog visai patogu yra ir labai gerai persidaro, labai gerai atstumai gaunasi iki durų apdailos. Tai visiškai nematom jokios priežasties nenaudoti plastikinio to žiedo, galima jį esant reikalui pastiprinti, esu nekartą pylęs į tam tikrus mišinius, kad jis susistandintų ir ten visiškai, na, mano manimo automobilį ypatingai durysia, kurios visą laiką yra drėgmės šaltinis, jeigu tik yra įmanoma, kodėl ne, čia yra tik pliusai. Šičia kol kas tiek prišokom, ten biškį, tai tą. Na, tai gavosi toks maždaug bendra vizija. Ir šita visa plokštė, čia yra metalinis rėmas toks suvirintas, iš tos pusės jis man matosi. Ten buvo tarp amortikų vadinama ta rasporkė, tai mes jos tvirtinimo taškus panaudojom pačiam karkasui prisukti ir čia viskas kaip uola. Na ir ant jo dabar galim rinkti, tai iš toj pusėj bus tik stiprintuvai, o ten visa kita. Procesorius viskas, tai čia kad toks vaizdas būtų, o ten visas darbas suksis. Kaip ir tokia vizija. Čia bando įgydyt dėžutę, kuri nepriklauso šiam automobiliui, tai jis savininkas, nežinau iš kur parovė, iš kur jis įgavo, bet čia A5, ne? Taip rašo viduj. Jo, taip rašo, žodžiu, kad A5 čia plug and play dėžutė. Tai nei čia plug, nei čia play dabar, čia žodžiu, yra ką veikt, kad ją pastatyti į tą vietą ir kad forma visa atsektų visas apdailas. Tai galbūt yra pigiau nei gaminti visą tą dėžę naują, bet ją prisidirbti iki tų formų, tai be abejo, kad vis tiek yra ką veikti. Tai šiandien toks dalykas, šitas automobiliukas dabar yra 4, šiandien turi groti. Tai realiai durų apdailos yra jau išklijuotos, man tas jau čia pasidarbavo, viskas paruošta, ta pusė aplamai jau veikianti ir grojanti yra. Dar vienas dalykas, fake pod, čia yra aukštadažnis sumontuotas taip, kad eikvot visiškai minimaliai medžiagų ir darbo, bet kartu kad atrodytų, na, bent jau nebaisiai ir gautum kryptį kokią nori aukštadažnio, tai ten yra visiškai nieko. Ten yra žiedelis, tai ką aš čia aušinu burną, va taip yra tik tai padaryta ir aptraukta. Tai žodžiu, šitą sukišam, čia pasiruošiu priešbosį ir šiandien turėtų groti, nes reiks tada derinti šitą automobilį. Tada reikės tą derinti automobilį. Pirmadienį turim 2 automobilius trumpiem tokiam. Minimum 2, net neatsimenam iš tikrųjų. Gal 2, gal 3. Tai kažkaip taip, su derinimu nežinau,
reikės tikriausiai, kad ir man bandyti, ne vieno, bent bazę statyti kažko. Kažkaip reikės dalintis, nes šiaip Dovydas pas mus yra tuning... jis čia ir baigiam, ne? Nu žodžiu, jisai čia pas mus dabar derins mašinas tipo ir derina, bet tai kai reikia dvi per vieną dieną, nu matematika paprasta nesigauna. Man tas sakė, kad jau paskutinį kartą kaip vibruoja. Rehabilitacijos reikia. Į Druskininkus išveši Mantą po ekstrimo klijavimo. Nes nei pirštų, dargi jisai, abudu, jie tarp kitko yra kairiarankiai. Ir o žirklės visos tai yra dešiniarankiams. Tai Dovydas dar kažkaip Mantas, tai kai kerpa, atrodo pasaulis proks į šipulius, nes neina jam ir viskas, kersuojasi ten. Katastrofa, kažkai pyksta, žmogus rėkia, ateinu, atkirpu, tada jau nueinu laimingas. tai žodžiu, jam čia dabar kančia. Skarda popierio, žiūrėk, tam kartu. nu tai, o, tai ką daryt? Pjaustyt galima, bet kartais tas pjaustymas irgi lemba. Kai kerpa, tai kerpa. Turim darbo, kaip visada, ir ta, ir ana. Šitą audinį jau biškį čia užtruko, bet, nu, bet nemažai ją ir darysi. O čia, ką, ne, čia tik užkurtų tiek reikėjo, tik užkurtum, tai. Čia Dovydo skausmas, visas džiaugsmas ir skausmas. Le, tas vėjas, tai čia. Pusę metų darai, paklausai, 3 savaitės. Ir reikia lipti aukštyn. Nu. Varžybas, šitiek stengiamės, kad pabaigt viską, ten Važiu. Sėdėjo, tiek tvarkėsi, derinosi, ką tu čia padarėjai? Pavaliau. Ir žodžiu, varžybas atbuvo ir išėmė. O kas čia, kodėl išėmė, tai... Kai kas gal matėt ir Lifeinėje sku, kad parduoda stiprintuvus tuo Zapko ir vieną nupirko. Vieną nupirko Valdas, čia su tuo golfu, kurį mes darėm. Tai dabar tik tai, kad mes pakeitėm, įdėjom tą stiprintuvą. Ir kol kas realiai derinimas liko tas pats tiesiog lygius. Biškį sumėtėm, kad kažką grotų, bet kokiu atveju reikės derinti tikriausiai viską iš naujo. Man tai. Ką? Ja. Tavo užduotis yra. Man toksas daro. Tai man tas turi užduočių. Paglosto. Tai va, o pas Dovydą planas kažkoks yra kol kas neaiškus. Dar nežinom. Nežinom. Nei ką ten dėti, nei ką rinktis. Minčių yra. Kuriom ir jisai ir sužavėtas ir kartu bijo, nes pagal finansus tai žmogus retai gali sau leisti tokioje situacijoje kaip mes tarkim. Nu bet bendrom jėgom gal kažką išmastysim. Tai nori mikro ar ne? Žodžiu, galvoj yra, aišku, čia Gytis labiausiai pušina, kad sudėti du tokius daiktus, kurie velnioniškai daug kainuoja, kaip Gytis sako, bet... Ką Gytis daro? Gytis sako, kad reikia dėti brangius daiktus į mersą. Aišku, turi tai reikia dėti.
Tai vat ir yra mintys, dar neaišku, čia dar neapsispręsta, bet yra galimybė ir yra minčių dėti du mikro keturkanalius. Tai čia būtų... Dugnas visom prasmėm, tikriausiai nenorėtum kitų ampų greitų metų jau. O ko? Nu jeigu mikro susidėtų du keturkanaliai. Galėtų studiją? Aha. Ta šypsena nieko nesako. Nu jo. Bandei kažką protingo sumastyti. Tai va, žodžiu, iškeliavo į Zapko, kažką keisim, o čia perdėlinsim vėliau. Nes dabar tai turim realiai šitą dalyką pabaigt. Jaguarą stovi, ten dabar turiu pakeisti Golfą į Jaguarą ir... Ten montuojasi tiesiog žemadažnį sustiprintuvų, tai sudėsiu stipriaką kažkur. Vėl metalai, vėl virint, vėl pjaustyt, vėl grėžt, vėl dažyt. Ir žodžiu, kažkur kažkas gausis. Busas čia, biškiai pradedam irgi žiūrėt, judintis. Pripjoviau baisiai grybo, parodysiu net pasigirsiu, ant kiek įmanoma būdžio plam. Tai žodžiu, iškrito vienas tvytas, bet ne tik tvytas, o su visu žiedu šituo. O bairis buvo tame, kad aptraukiau žiedelius ir kai klievau odą, liko senų klijų kontaktinių. Ir nežinau kodėl, bet dėjau ant silikono žiedelius, tik gal su ta mintim, kad išlupti įmanoma būtų, ar kas neįsivaizduoju. Tai karo, čia pasileido, atsiskėdė viskas, pradėjo krist, rankom išsijėmė visi. Tai visus vakar pervilkau žiedelius iš naujo, nes ten buvo išterlioti. Ir dabar jau ant stiklo klijų pasodinau, tai bus matyti, ar čia laikysis ar ne, nes jeigu iškristų kur nors per renginį, tai būtų gėda. Nu. Būtų labai gėda. O tai sakytų ir meistrai su savo demo karu. Pučia taip. Na, čia biškį pajungiam vakar, tai tvytai į orą pakilo, čia nuo tos sėdynės gerai, kad nesubaladojo. Parduotuviai, vos bukeliai neišvažiavo nuo lentyną. Jo, tiksliai, šiandien einam į pardę. Jūs čia sako, ką vakar darėt, blemba šnapsą laikau, sako, atsistojus krenta iš lentynų viską. Žinokit, susimokėtumėt, sako jūs patys. Na tai gerai, o tai ką jau padarysi. Jeigu norėtumėm, tai tikriausiai ir išgriautumėm ten tą parduotuvę su juo.